Sveikas Džiugai, laimingo 19 gimtadienį. Jau pradėk mąstyti apie savo ateitį ir pomirtinį gyvenimą. Vis tiek vienoje koja karste. Linkim, kas šaibus iš kazino, toliau tik eitų ir eitų. Gal pagaliau išpilsi kandadėti iš kančiuką, ne iš panda bai. Skanos amnezichezo, savo emki, pitakė. Nesgi teisės įsilaikyti pavyko nuostabiai su pagėdimu. Fenidehau! Tai pasimės buvo balta lietuvis, iki kito karto!